praeinam kokį stumbrą. Mes keliaujam Žudino parko takeliu. Ir štai va, Žudino praėjus, štai priėjom kokį žemėlapį. Red Bull Mūrinių lenktynės 2024 Kaune. Grįžta po 5 metų. Va, kur kas viskas, va, startas ant viršaus, apačioj finišas parodos kalno. Einam apsižiūrėsim, va štai kokie vartai. Einam apžiūrėsim ekspoziciją muilinių. Tai čia buvo kažkokia tiek apžiūrėkas samžius. Buvo tiek apžiūrė, turi. Вот я на проекте, когда я не помню, что там было.
Thank you.
susirinkę žiūrovai, bus gerai. Tai Mindaugai, kartu paskaičiuojant galima atidaryti renginį ir pasakyti tuos stebuklingus žodžius. Gerai. 3, 2, 1. Red Bull muilinių lenktynių pradžia. Kol mes jau šausim startą. Sirtyje ir grįžę namo, jūs tikrai pajusite, kad jūsų veidas šypsos. Jūsų, šiandien dirbs tik jūsų veido raumuo. O jeigu mes kalbėsime apie lenktynininkus, pas juos dirbs visai kiti raumenys. Ir ypatingai vienas raumuo, kai tau baisu, tu labai įtrauki tą raumenį, nes kažkas gali nutikti. Ir galų gale, Jonai, mums pavyko ateiti prie pirmosios kliūties. Atrodo, taip gražiai mes čia įsibėgėsim nuo parodos kalno viršaus. Duočiau 5 rankų neturiu. Širgi neturiu. Su alkūne. Opa, Arifarius. Štai, čia yra pirmas. Kiekviena komanda ne tik iš karto lekia į trasą, tačiau turi ir pasirodymą, kuri taip pat vertina mūsų teisėjai. Dėmesio, Klumpės prisistatymas ir mūsų ovacijos. 1, 2, 3. Sveiki kauniečiai, sveiki Kauno svečiai, mes esam komanda Klumpė. Norim padėkoti jums visiems čia susirinkusiem. Dalyviam norim palinkėti didžiausios sėkmės, nes tikrai yra dėl ko pakovoti. Taip pat priminti. Na, vandenų.
Tau labai patinka, kai jis per visas jūsų gražiausias šventes tiesiog groja kitiems, iš lėto leidžiasi saulė, ar ne? Tai. Jeigu jūs jau pasiruošę startuoti, to dar nedarykite. Mūsų teisėjai turi vertinti. Teisėjų balai, kokie yra? Matome, aš matau kažkokį septynetą. Ar taip gali būti? 2 septynetai, 3 aštuonetai. Aha. Ar jūs juokauja? Gerai, jie gal nėra labai meniški šokant, bet jie fantastiškai važiuoja. Pirmas kikeris, pašokimas geras. Jonai, atrodo, laivas į vandenį turėtų reaguoti visą.
visai ne taip, tačiau laivui vandenį įveikti pavyko sunkiausiai. Gravitacijos dėka veikia. Aš dabar galvoju, kas labiausiai iš to žmogaus. Turi kepurį ir keli rankų. Aš matau, stovi žmogus su trečdaliu savo galvos plaukų. Nu ir per... Apsibrovėm iš minios, renginys ilgai vyks. O mes jau paliekam. How much is